Sveiki, čia buvo valanda, mano vardas Saulius Jovaišas ir mes su jumis kaip visada kalbame apie tai, ką turi žinoti, mokėti ir daryti tikrai geri vadovai. Saugot sveikatą turi geri vadovai, gerbiami geri vadovai. Vat ne visiems pavyksta, aš turiu galvoje, taip kad jeigu kada staiga, reiškia, kažkur snarglys nutys, tai nepergyvenkit, reiškia, tiesiog išjunkit, pergit kanalą. O jeigu rimtai, tai sveikata visiems mums reikalinga ir tam tikrą prasme, nu aš šiandien turiu svečiuose ne daktarą, ne gydytoją, bet kažkaip susijusi žmogus su gal net ne su gydymu, kiek su sveikatinimu. Kokia procedūra, bet jis pats daugiau apie save pasakys. O kol mes prie prieisim, tai aš noriu dar jums priminti apie galimybės, kurias jūs turite visada, visa šita medžiaga, kuri yra, kurią, pavyzdžiui, jūs matote kiekvieną trečiadienį 13 valandą. Jinai paskui nugula archyvą, galima rasti Delfi televizijos puslapyje, Facebook'e, galima rasti Delfi LT, galima rasti mūsų boso valandos grupėje ir galima rasti podcastuose per iTunes'us arba tiesiog podcastus nuėjus telefone. Ir nu, labai linkiu, nes iš tiesų, ką čia žiūrėt? Klausyt, jeigu ką. Nu gerai, jau ką, gal, va, pavyzdžiui, snarglys nutys vis dėlto, kaip nors. Artūra, aš labai atsiprašau, kad aš tokią įžangą padariau, nu tokią keistoką, aš sakyčiau, bet šiandien mūsų svečias yra Artūras Salda. Artūrai, kas tu toks? Jo, tai dabar, kad laidos formato nesugadint man, turbūt man reiktų reiškia, atsakyti taip, ir lietuvis, ir Lietuvos patriotas, ir sunus, ir brolis, ir tėvas, ir vyras, ir tobulėti siekintis asmuo, ir savianalizuojantis asmuo, ir taip toliau, bet turiu mažą įtarimą, kad ne apie tą vis dėlto susirinkom pakalbėti, tai turbūt taip. Tas, kas kaip apibrėžia matyt mane vat, visuomenė sakysia labiau, tai turbūt yra, nu, esu profesionalus vadybininkas. Okay. Bet vat, iš kur tu žinai, kad esi profesionalus vadybininkas? Nes iš savo profesijos uždirbau duonai. Tai aš ir kadangi vat, vadovauju, tas vadybininkauju, taip reiktų sakyti turbūt, tai aš iš to darau tokią savo, leidžiu daryti išvadą, kad taip, profesionalus vadybininkas. Okay. Pastarai ten šiaip nemažas ūkelis, taip mes gal pastatysime tą biškį konkrečiau, tai yra AB Eglės sanatorija, tai vadinasi turbūt oficialiai tas dalykas. Ir kažkas, kas ten buvome, mes galvojam, kad tai yra toks, nu, žinai, atvažiuoji ten pasiveikatinį savaitgalį, jeigu lieka laiko sveikatai, aiškiai, išvažiuoji. O šiaip tai yra 800 darbuotojų panašiai, ne, tai yra vien Druskininkams 20 hektarų, man atrodo, ten yra jūsų... Truputį virš to, taip. Teritorija jėlė tokia, švelniai tariant. Ir ten yra daug visko, vis dar Birštonas yra. Taip. Birštonas kiek naujesnis, o Druskininkuose yra daug metų. Druskininkas jau 47 metų skaičiuojam. Supratau. Ir va šitą visą mūkį vadovauju tu. Taip. Žmogus, kuris buvo pripažintas kaip ten jaunuoju vadovu, geruoju jaunuoju vadovu ir taip toliau. Beje, smagus pripažinimas? Visi tie pripažinimai jie yra malonus. Aš tik tai labai taip stengiu savi irgi vis papurtyti ir priminti, kad nuo to ant laurų užmigti nereikėtų. Nes ten tam titulė jisai be abejo yra malonus, bet... Buvo matyt sėkmingai susikošiusių aplinkybių, kodėl aš tą titulą laimėjau ir gavau. Nes aš nuoširdžiai tikiu, kad yra gausybė neprastesnių ir geresnių už mane vadovų, kurie tą titulą būtų nusipelnę ne mažiau negu aš, ar netgi ir daugiau. Okay. Tai aš tiesiog priimė, kad taip, yra tam, su tam tikrų sėkmės faktorium toks apdovanojimas buvo, bet jisai gal net labiau įpareigoja, negu kad jau paminklą reiktų pasistatyti. Oi, tolėjais, Artūrai, puikiai išsisakinėjai diplomatinė prasme. Bet žiūrėk, tas amžius, vat, buvo pabrėžtas tas jaunumas, jisai tau vadovauti šitam visam dideliam kolektyvui ir spręsti klausimus ir problemas, tai padeda, trukdo, kaip daugiau yra. Kaip pats jautis, tau čia nėra tokio pamatų, kad ten ateini, žinai, tu sako, ką aš čia, ta prasme, ką aš čia veikia iš viso, kokie nors ten žmonės, kokie 10 metų dirba? Nu, daug nustembančių, aš taip dar matyt, ir šiaip jaunai ganėtinai atrodo, negana to, kad amžius jaunas dar ir šiaip jaunai atrodo, tai tų reakcijų daug tokių būna, bet čia tos abi pusės matyt yra. Taip, tam tikra prasme tai yra minusas. Yra matyt jaunatviško karšto košiškumo tokio, kurį reikia vat, savį truputį irgi apriboti. Na, to tokio umumo galbūt truputį daugiau, kur jau tik, kad su metais tie dalykai taip gražiai apsišlifuoja ir manau, kad į gerą jie apsišlifuoja. Okay. Iš kitos pusės yra to draivo, ar ne, energijos, to nebijojimo kažko keisti, yra gal drąsos tada kažką daryti kitaip, nes žinai, kad dar į priekį yra daug laiko ištaisyti, jeigu kažkas nepavyks. tai du matyt ir pliusas ir minusas. Aš būnu požiūrius kaip darbuotojų požiūrius. Jaučiasi yra tas vis dėlto nuvertinimo momentas, kadangi amžius? Ne, nemanau. Nėra, ne? Nemanau. Aš galvoju, kad vis tiek žmonės galbūt yra tas...
sprendimas apie knygą ar ne iš viršelio dažnai. Tai aš tikiu, kad tas pirmas įspūdis ir jis be galo yra svarbus ir tikiu, kad jisai skepsio duoda. Tai toje vietoje aš turbūt pranašumo neįgyju, sakykime, būdamas generaliniu direktoriumi, ne? Bet aš tikiu, kad paskui žmonės vis tiek sprendžia pagal tai, ką tu darai, pagal darbus, pagal tai, ką tu kalbi, ką tu galvoji, ką tu darai ir pasidaro savo išvadas. Ir aš noriu tikėti, kad jeigu dabar jau penktus metus bendrai Eglės sanatorijai, iš pradžių Birštonui, vėliau vat, ir Druskininkam kartu jau vadovauju, aš noriu tikėti, kad galbūt nėra didelis trūkumas tas mano amžius. Okay. Dar vieną trūkumą paieškosim, bus kalbėsim prie vadybos. Buvo toks tradicija ilgą laiką, ypač nu, čia sovietiniais laikais, paskui po sovietinių laikų, gal nežinau, 10-15 metų, kad gydymo įstaigoms, kaip taisyklė, vadovauja vyr gydytojai, finale tampa generalinis direktoriais, reiškia ten, o sveikatinimo įstaigom irgi kažkodėl tai turi turėti žmogus medicinį išsilavinimą, suvokti, reiškia, visą tą, kas vyksta, procesus. Tu neturi to dalyko? Ne, ir toje vietoje taip, čia aš toks gaunasi labai balta varna, ne? Okay. Truputį, nes ir dabar tarp savo kolegų, vat, visų įstaigų, aš nepasakyčiau nei vieno, kuris nėra medicininį išsilavinimą turintis įstaigos vadovas. Mm. Bet tai įdomi dalis gaunasi, kad Eglės sanatorija, taip, tai visų pirma yra sveikatinimo įstaiga, sveikatos priežiūros įstaiga. Bet teisybės dėliai, vat, aš neseniai vat, ir jokavau, kad aš vienu metu vadovauju ir ligoniniai, na, poliklinikai ligoniniai, sakykim, ir labai dideliam viešbučiui, ir be galo dideliam restoranui, ir dar, sakykim, akvaparkui nemažam. Tai ar visom tom įstaigom iš tikrųjų galėtų ir turėtų vadovauti medicininį išsilavinimą turintis žmogus, ar yra reikalavimas toks? Mm. Prasme, kad galėtų, tai vienareikšmiškai. Mm. Klausimas, ar yra toks reikalavimas? Na ne, turbūt nėra. Mm. Tai aš to pasitikėjimo sulaukiau iš akcininkų, kad galiu tą daryti. Bet toj vietoje aš tikrai jau žinau, kad esu diletantas medicinoje ir tam aš turiu stiprius žmonės, tai yra direktorius medicinai būtent, kurie, kaip man būna gamybos vadovas ar ne, gamybinėse įmonėse, pas mane yra direktoriai medicinai, kurie yra būtent fizinės medicinos ir reabilitacijos gydytojai, savo srities profesionalai, vieni geriausių profesionalų Lietuvoje ir nu, mano darbas yra tiesiog teisingai galbūt užduoti klausimus ir kažkiek pačialenčinti ir pakvestinuoti, bet na, jie yra be galo daug kartų kompetentingesni už mane toj srityje. Okay. Puiku, žiūrėk, kaip tu įsivaizduoji, kaip tu suvoki savo misiją toje organizacijoje? Tu esi generalinis direktorius ir va, tu ką tik pasakyti, tas dalis tokių su taktinių veiksmų, tai yra ten pačialendžiant, koordinuoti, kažkaip tai ten nudeleguoti tam tikrus sprendimus panašiai, bet kokia tavo generaliai yra misija, koks yra tavo siekis toje organizacijoje esminis toksai, būnant generalinis direktorius? Aš savo tą laikas nuo laiko vis turiu irgi atsakyti savo tą klausimą dėl to, kad būna tų sunkių momentų ir tokių būna, kai save kaltini, būna nemalonu kažkas. Ir mano atsakymas, kurį aš radau bent jau šiam gyvenimo etape, aš tikiu, kad per gyvenimą jis turbūt keisis, bet šiam etape yra, kad mano misija nėra daryti pavienių žmonių laimingais, ar įmonėje, ar pavienių klientų laimingais. Mano misija, vat, jeigu taip atsakyti, tai būtų, kad už 10, ar už 15, ar už 20 metų įmonė sėkmingai gyvuotų. Ir į tas įeina visus, ir kad klientai galėtų sėkmingai naudotis paslaugom, ir kad darbuotojai būtų patenkinti dirbdami Eglės sanatorijoje, ir kad akcininkai būtų patenkinti savo investicijų grąžą. Bet mano va, tie sprendimai, kurios, kai būna sunku ir reikia priimti, kur tikrai supranti, kad galbūt kažkam skaudės dėl to, kažkam bus nemalonu, tau bus nemalonu kažką padaryti, bet supranti, kad jeigu to reikia vardant bendros įstaigos, sveikatos ir ilgalaikio gyvavimo, aš vadovaujuosi tuo, kad turiu priimti tą sprendimą, kuris na, gal ir skauda ir nemalonus, bet jisai bus naudingas įmonėje ilgoje perspektyvai. Skamba žiūrėjai gerai, aš, man trūksta kartais žmonės, kurie vadovauja organizacijom, būtent gebėjimo pažvelgti arba pasverti tos sprendimus, būtent atsižvelgiant ilgalaikiškumą, tvarumą to verslo, kuriam tu vadovauji. Ir čia žinau, klausimas, nežinau, keistas, nežinau, rasti atsakymus, aš nežinau tokio atsakymą, bet vat, kaip tu išmokai arba kaip, ką tu padarai su savim, kaip tu savim susitari, kad nulemti turi sprendimai, kurie turės didžiausią įtaką, teigiamą įtaką ilgalaikę perspektyvą iš to verslo, o ne tie, kurie šiandien, nežinau, iki metų, finansinių metų pabaigos, turės lemiamą reikšmę kažkokią ten pokyčių, nežinau, prieaugiui, pelningumui, maržai, bilekam, reiškia. Vat kaip tu to išmokai, nežinau, kaip čia tas, čia taip, iš kur tas? Neleičiau sakyti, kad jau išmokau, aš tikiu, kad vis mokausi, nes turbūt vis tiek, neturbūt to garantuotai padarau ir klaidų, apie kurias galbūt sužinau kažkada greitai, kartais po metų ir gal po dešimties apie kažką sužinosiu. Tai nesijaučiu, kad esu išmokęs, bet taip, tu labai teisus esi, kad dažnai tas sprendimas
tas sprendimas, kuris tau duos tą feel good, tą gerą nu, pasitenkinimą čia ir dabar, satisfakcija ta tokia, jis yra dažniausiai ne tas, kuris yra teisingas ilgalaikiai perspektyvai. Tai aš, gal atsakymas tai būtų, kad aš stengiuosi apie tai valingai pagalvoti. Okay. Kai yra sprendimas, stengiuosi valingai pagalvoti, vat ilgoj perspektyvoj, ką tas duos. Tai yra perspektyva kartais porą metų, kartais tai yra... Jo, aš žinau, toks smulkmena tarsi, bet labai esminė, jis svarbi labai, nes mes labai dažnai, kai vadovai, mes pasikabinam ant to trumpalaikio malonumo, kurį, žinai, va, tu žinai, tas toksai, nu, kadangi visi esam dopamino vergai, kaip žinia, reiškia, tai tas toksai, žinai, pas tave atėjo darbuotojas, tau užduoda klausimą, o tu žinai atsakymą. Taip. Ir tu jam pasakai, ir tau pagerėja. O finaliai gaunasi taip, kad ilgalaikiai perspektyvoje tavo darbuotojas neišmoksta, nesugeba, nemasto, veikia automatiškai, panašiai. Tai vat čia yra tas tavo esminis momentas, kad pasakyti, yra valingai pamastyti. Kaip tu to mokaisi? Padėk mūsų žmonėm, kurie sėdi galvoja, kaip man to reikėtų, kaip jiems išmokto. Aš nesijaučiu guru, nes aš vat, to būna tuo atveju, vat, lygiai kaip papasakoji, tai būna kartais. Vat, tas atsakymas ateina ir taip. Greičiau negu spėjai pagalvoti, jį pasakai. Ir taip, tas momentas iš tikrųjų praleistas, išgirsti alternatyvę nuomonę, galbūt padiskutuoti apie tą sprendimą, kur irgi būtų kažkokia prasmė ir vertė buvusi. Bet labai, labai stengiuosi kryptingai nepriminėti bent kiek svarbesnių sprendimų čia ir dabar. Nors tas greitis labai svarbus, tai aš nekalbu, kad reikia mėnesiui atidėti, bet aš galvoju, kad nu, turbūt daugeliu atveju, vat, su ypač svarbesniais klausimais savaitę ar dvi, jos nepakeis nieko, bet tai leidžia tau susirinkti šiek tiek informacijos. Mm-hmm. Ir kitas dalykas, numatyti save reikia guosti, ten, kaip ir kažkuris garsus vadovas yra pasakęs, kad nu, reikia priimti 50+1% teisingų sprendimų ir tada tau bus gerai. Būsi geras vadovas, tau nereikia 100% sprendimų gerai priimti, tau reikia priimti daugiau nei pusę sprendimų teisingai. Tai, gal tas dar yra, aš labai stengiuosi visą laiką reflektuoti irgi, kas yra įvykę, kas nepavyko, kas buvo galima padaryti kitaip. Kažkaip matyti susidėliojus smegenų struktūrą, čia aš jau dėkoju gamtai ir pasisekė turbūt, kad pavyksta savęs per daug negraužti už tai, kas kažkur yra įvykę, nes labai yra nu, slidus tas kelias, tu gali labai savigrūžą nueiti greitai. Taip. Ir save ten porą mėnesių graužti, kodėl tu ten taip padarėjo, gal reikėjo kitaip padaryti, o tuo metu stoja viskas. Taip. Bet vat, kad reflektuoti vis dėlto, taip suklydau, nebijot pripažinti, kad taip suklydau, aš vat, galvojau taip, nesusirinkau visos informacijos, paskubėjau, ten to, nu, nepadariau, aš to, vat, manau, kad tai žinai, aš suprantu, reiškia, iš savo klaidų tu mokaisi, savo klas reflektuoji ir visai kaip ten jas verti kažkokią tai vertę, asetų tam tikrų, jo. O kaip su kitų klaidom? Kaip tu reaguoji, kada kiti žmonės aplink tave, kurie nu, pavaldus sąlyginai tau yra, kaip tu reaguoji jų klaidas? Turi taisyklę kokią? Aš matyt, kaip žmogus, vat, irgi vis tiek kūno kalba ar kažkas turbūt išduoda mano nusivylimą ir aš žinau, kad žmonės labai jautriai tai reaguoja. Ir kartais tu gali nieko nepasakyti, bet žmonės tą supranta. Bet aš iš kitos pusės labai gerai pažįstu savo žmonės ir žinau, kiek jie pergyvena. Ir dažniausiai ta klaida, kai yra įvykusi, labiausiai jau pats save nusiplaka, tai ta žmogus, kuris tą klaidą padarė. Mm. Ir aš tuo momentu stengiuosi jau daugiau druskos ant žaizos nepilti. Mm. Ypač ant karštųjų, kažkaip stengiuosi galbūt kiek vėliau aptarti tą situaciją, jau kai emocijos visos atslūksta ir taip toliau. Bet aš irgi tikiu, kad klaidas ar daryti žmogišką, čia irgi yra toks posakis, ne klaidas kartoti kvailai. Tai aš tikiu, kad lygiai kaip aš darydamas klaidas įgyju patirtį, taip ir mano pavaldiniai, vadovai, kiti, jie irgi įgyja patirties iš kiekvienos klaidos. Ir tol, kol jie tų klaidų nekartoja, tai aš manau, kad tai yra naudingas dalykas. Okay. Ir kol tai nėra labai be abejo brangiai kainuojančios klaidos, bet iš kitos pusės irgi kartais labai brangi klaida jau yra tokia didelė investicija į tą žmogų, kad galbūt verta ir toliau ugdyti tą žmogų. Nu jo, bet tada tam yra kelios būtinos sąlygos, turi reflektuoti žmogus, jis turi turėti erdvę tai refleksijai, vadovas tam, kad turi jam padėti reflektuoti tą dalyką. Daugelį atveju mes priešingai elgimės, mes padarom, kad jam labai skaudėtų, stengiamės prie labai labai skaudėtų, kad jis tikrai suprastų. Ir to pasekoje iš karto jisai vengia atsakomybės, iš karto jo kitą kartą jis jau nebereflektuoja ir nebepasimoko iš tų klaidų. Nu, aš stengiuosi paklausti, vat, ir ką darytum kitaip, okay. Ko pritrūko, ko aš galiu padėti gatvėje. Ar turiu visas priemonės įrankius, kad vat, galėtum irgi gerai darbą atlikti vat, ir klaidų, sakykime, nekartuoti. Jo, ir čia turbūt labai svarbi nuostata yra, ko gero tas momentas, kai kažkas gerai pasakė, sako, žinai, nu, tu turi
leisti daryti klaidas, bet turi neleisti vykti nekompetencijai arba nu, kaip čia, realizuotis nekompetencijai. Ir klaidų kartojimas tai yra akivaizdus kompetencijos tuka arba atsakomybės tuka. Nu, du variantus, arba kenkėjas, arba reiškia, ne vietoj sėdi. Bet labai įdomus dalykas, nes vadyba yra išskirtinai netikslusis mokslas. Ir ten to labai nėra niekada teisingo atsakymo. Okay, okay, priimta. Ir vat, labai įdomi, ir tos klaidos kartais, gal tai buvo mažiausia klaida iš galėtų padaryti klaidų. Okay. Taip jinai, vat, kai žiūri atgal, retrospektyviai, jinai atrodo, kad taip tai buvo klaida. Bet realybėj tu nežinai, ar tikrai buvo pats geriausias ir idealus sprendimas, nes jis gal visai būtų nu, kitas, kažkas kito būtų iš to išėję. Ok, bet tada, kai aš girdžiu iš tavęs, tai žinai, tokia, tarsi, ne tik pavojus, aš nežinau, kaip tu priminėjai sprendimus, aš dabar mes turim šnekam, ir aš dabar vat, girdžiu tokį dalyką, žinai, kad kai kuriems žmonėm gali tapti labai patogu, nu, žinai, vis abejoti ir vis reflektuoti, žinai, ten, vat, nu, žiūri ten, a, matai, čia gal buvo mažiausia klaida iš galimų. Nu, ne, nieko tokio, Petraiti, viskas bus gerai, žinai. Ir taip toliau. Ir vat, užsižaist, nes tada tu fainas, tada tu geras, žinai, toks suprantantis, toks šiltas, žinai, užjaučiantis toks. Nu, vat, ir kaip ir viskas, čiotkai atsiprašau už tą žodį tokį. Ką tu apie tai galvoji? Aš taip tikiu, kad yra tam tikras pasitikėjimo kreditas, ar ne, ar limitas kažkoks, kiek tu gali iš tikrųjų daryti klaidų, ar kiek tu gali kažkokio galbūt ir kad ir netyčinio, bet kenkėjiškumo, sakykime, įmonėje turėti destrukcijos įnešti, galbūt kažkurios charakterio savybės, kurias reikia keisti ir ugdyti, bet nu, viskam yra ribos. Aš manau, kad tą labai aiškiai jaučia komanda, kur ta riba yra. Ir nemanau, kad bet kurio įstaigoje, kad silpnas vadovas, vat, na, jeigu pajus turbūt, kad vadovas vat, yra toks gerėtis ir viskas bus gerai ir visa kita, na, bijau, kad greičiau ateis to vadovo pabaiga toje įmonėje, negu kad... Ir įmonėje greičiau ateis pabaiga. Ir greičiausiai taip ir įmonėje. Nes čia yra tas visas mūsų vadybo, tu labai gerai teisingai pasakė, išskirtinai netikslusis mokslas. Nors taip. Visi aplink bando paversti tiksluoju mokslu, bet tai yra, nu, ne. Aišku, egzistuoja sistemos, egzistuoja tam tikri procesai, kurie yra pakankamai tikslus, apskaičiuojami, ten matuojami ir panašiai, bet esminis dalykas yra žmonės. Ir tas, vat, minkštųjų dalykų yra be galo daug, kur vienos tiesos nėra net tarp vadybos gūrų, kiek yra nesutarimų tais pačiais klausimais, kaip reiktų daryti. Dėl to jie ir gūrų, o ne profesoriai, kokie mes, pavyzdžiui, ten ne mokslininkai, šiaip gūrų, tokia, žinai, gūrų, kas yra, jeigu gūrų, tai viskas, tavo nuomonė svarbi. Ekspertas dar yra tokia gera šita variantas toksai. Žinai, tavo kasdienoje yra visko daug. Nu, kaip norėjau pasakyti blaškais, iš tikrųjų ne blaškais, o kryptingai važinėjai lakstai tarp Druskininkų ir Birštono. Bet kas tavo darbe yra tai, ko tu norėtum daryti daugiau? Žinot, jau tik, kad vat, ten galėtų būti manęs daugiau. Vat, to aš turėčiau daryti daugiau. Ar galėtum prisipažinti tokiai nuodėmėliai lengvai? Tu turi teisę neatsakinėti klausimus, nes šiandien nesėjimo rinkimą. Nesutardimą, neturėjau pridėti rankos ant konstitucijos. Tu gali sakyti, žinai, aš nenorėčiau dabar akcentuoti šitą dalyką, pavyzdžiui. Bet kas yra tai, kad galvoji, aš kaip vadovas įmonės, aš turėčiau daugiau dėmesio ir laiko skirti vat, galbūt tam kažkam. Ar yra toksai dalykas? Aš manau, kad galėčiau skirti daugiau tokio individualaus asmeninio dėmesio savo dar vadovų komandai, kur tikrai jaučiu, kad stengiuosi, bet manau, kad kai kuriais atvejais gal net ir nepajaučiu, kad gal dar vos daugiau reikėtų. Vienas dalykas, antras, kur tikrai norėčiau patobulėti, yra laiko planavime, kur, bet net ne tam, kad būtent čia vat, šiandieną susidėlioti, bet iš tikrųjų tam strateginiam paplanavimui vat, ateinačios savaitės ar ne, svarbiausi darbai. Aš tą darau, bet jaučiu, kad tai yra irgi įgūdis, kurį reikia šlifuoti, glūdinti ir taip toliau. Aštinti tiksliau, kaip tik reikia. Okay. Aštinti įgūdį reikia. Tai turbūt tokios būtų. O jau tik, kad aš kartais tokį kažkur perskaičiau, paskui pradėjau taikyti savo prie konsultacijas visus vadovus verčiu, reiškia, eiti pas savo komandas ir uždavinėti du klausimus. Reiškia, kur manęs per daug ir kur manęs trūksta. Tai va, žinai, nu, tarsi kur tavęs trūksta, aš jau kaip ir girdžiu, žinai, o kur tavęs per daug? Kur tu jauti, kad tavęs galbūt yra per daug? Čia labai geras klausimas, reiktų grįžus užduoti komandai. Aš žinok, tie, kas dabar žiūri, gali pagalvoti dar iki to laiko, kur tu grįžiu, kad turėtų atsakymą. Šiaip tai, kiek bandė žmonės, tai yra labai svarbus momentas pasitikėjimas šitoj vietoj. Žinai, jeigu yra pasitikėjimas su komanda, tada jie pasako. Taip. Jeigu nėra pasitikėjimo šakės, tu gauni bilė kokį paglostantį atsakymą, kurio tau pilnai pakanka. Tai yra, ne, jūs visur, viskas gerai, žinokit, vadovas. Aš jau labai stengiuosi kurti tą tokį pasitikėjimo ryšį su savo irgi komanda, su savo pavaldiniais ir tiek, kiek aš nuoširdžiai stengiuosi duoti jiems grįžtamą į ryšį, aš to paties labai tikiuosi iš vadovų. Ir iš to, kad sulaukiu tikrai man nesmagių dalykų,
išgirsti, kaip ir kiekvienam žmogui nemalonu yra išgirsti, bet aš labai džiaugiuosi, kad aš tą išgirstu. Tai vienintelis kelias yra į va, tai pasitaisymą, nes priešingu atveju gali labai lengvai užsiliuliuoti, kad tu jau esi tobulas ir, ir čia visi fantastiškai visi sako sir, yes sir ir geriau būti nebegali. Jo. Tai aš labai džiaugiuosi tą feedbacką, bet manau, kad taip, turbūt galima dar gilinti tą ryšį ir galima dar daugiau feedbacko gauti, nes niekas nemėgsta to pastabų taip dalinti. Aš manau, kad retas žmogus jaučia malonumą tą darydamas. Turbūt, kad ne, bet vis dėlto, žodžiu, tai yra būtinas dalykas feedbackas, bet kuriuo atveju vadovui labai svarbu. Bet aš biškai grįšiu prie to klausimo, žinai, kaip aš sakau, mažasis princas, jis niekada nepamiršdavo, ko klausęs. Tai aš vis tiek paklausiu, kaip tu galvoji, kur tavęs per daug, arba aš galiu tavęs neindividualizuoti šitoje vietoje, nebūtinai apie tave, bet kaip tu vat, jauti, kur mūsų vadovų dažniausiai yra per daug. Kur mes per daug, aš galiu pasakyti laisvai, ten, kur mums labiausiai patinka būt, žinai, ten mūsų būna per daug. Kažkam patinka mikromanaging, ten, reiškia, tai ten dažniausiai būna mūsų per daug. Kažkam patinka gilintis į specifinius ten dalykus kažkokius, tai jeigu esi baisiai ten kažkoks specialistas, nežinau, profesorius, inžinierius, kažkas tokio. Kažkam patinka ten, nežinau, truliuliu, tralelia, žinai, nu, santykis ten, visaip kaip. Bet ir mes užsižaidžiam, nes ten mums patinka būt, ir mes tampam neefektyvus. Ir aš tarsi, va, nu, biškai kankinu tos vadovus, klausdamas tokio keisto dalyko, žinai, kaip tu galvoji, kur tavęs per daug, arba kur mūsų per daug? No. Sugalvojau, bet dabar atsakymą, aš apie save konkrečiai galiu pasakyti, tai bendrai gal sunkiau yra, bet nelabai seniai suvokiau, kad manęs per daug yra per plačiuosius vadovų komandos susirinkimus, kad yra labai daug kalbų aš ir labai mažai kalba kiti. Ir teko čia iš protingų žmonių tokių vat, išgirsti irgi idėjų, kurios vat, šiek tiek pamastyti privertė, kad iš tikrųjų turbūt gero vadovo atveju na, turėtų gal 10% ar ne vadovas kalbėti, 90% turėtų tą komandą kalbėti. Gerai, tai iš tikrųjų dabar taip pat įmonėj galvojam, kaip tą padaryti, kaip tą pakeisti, iš tikrųjų, kad tuose susirinkimuose koks formatas turėtų būti, kad vis dėlto daugiau būtų kalbama iš tų žmonių, kurie yra arčiau iš tikrųjų operacinės veiklos, o mažiau mano, nes aš na, vis tiek labiau strateginiam lygmenyje esu. Okei, okay, gerai, išsidavėjai, taip tau reikia. Dabar grįšiu atgal ir kėdėti, pabandys ką pasakyti per susirinkimą, kaip ar sakys, a, mes girdėjom, aha. Sakys, ir uždės man laiko tą limitą, ne, kad turiu savo 10 minučių, kurias galiu panaudoti ir viskas. Ir tas, reiškia, skambutis, kaip pereinamasis prizas iš vieno susirinkimo kitą, žinai, kaip malonu sustabdyti generaliai. Tausik, yra, būti vadovu yra toks, žinai, kaip jau būtų pakankamai sekinantis darbas. Tu gali įmėgti, tau gali patikti, bet vis tiek visas tas, reiškia, kiekiai, žmonės, energija. Kaip atsistatai? Ką tu darai, kad atsistatytum ir būtum pakankamai efektyvus? Gal turi kokią savo metodą išduok? Šeima. Ar ne? Sportas žinau, kad vienareikšmiškai padeda, bet nedarau jo pakankamai. bet užsidėjau savo tikslą. Aš iš tikrųjų gal pernai, nu, pareflektuosiu taip, kad pernai šiaip labai mėgstu lauko tenisą žaisti. Ir užpernai tikrai vasarą žaidžiau jo nemažai ir jaučiau, kad jaučiausi gerai. Ir kai atėjo šie metai, aš na, susimokėjau už abonementą visų metų ir nenuėjau nei vieną kartą lauko teniso pažaisti. Ne, porą kartų pažaidžiau, bet... Kaip tai pažįstama? Taip, bet aš paskui supratau, kad mano savijauta prastesnė yra ir vat, suvedžiau, na, darau prielaidą, kad greičiausiai tai susiję su būtent sportu. Tai šiemet užsidėjau tikslą, kad trūks plyš, kaip be bus, bet vat, tam vat, būtent atsistatymui man reikės rasti laiko bent porą kartų per savaitę, tai bus... Greičiausiai laisvalaikio šeimos sąskaita, ar ne, bet na, tas yra būtina tam, kad aš galėčiau būti geras šeimos narys ir geras vadovas ir visa kita. Jo, nes mūsų, kaip būtų keista, žinai, mūsų mirusių niekam nereikia. Arba mūsų tokių, žinai, leisgyvių irgi niekam nereikia realiai. Taip. Mūsų visiems reikia, nu, tokių kaip ir daugiau mažiau funkcionuojančių, ačiū Dievui. Ir ta žiūri tiesa yra, kai supranti, kad būni labai labai nepakeičiamas, bet jeigu dėl kažkokių aplinkybių tave pakeičia, supranti, kad įmonė toliau egzistuoja ir auga ir plečiasi ir be tavęs. Ir viskas, ir pašiai be tavęs ir nereikėjo šiaip jeigu ką. Tai tas balansas, matyti, tikrai kažkoks turi būti. Okay. Save išgręžti, pergrįžti, turbūt, na, trumpoji distancijoje tai labai gerai ir sveika, ilgoji distancijoje turbūt ne. Okay. Aš paskutinį klausimą turiu tokiam rezumė šitam mūsų pokalbio tarsi ir dažnai to klausiu, iš kažko irgi pavogiau, man atrodo, iš Tim Ferris tokio veikėjo amerikiečių pavogiau iš tų klausimą, man patinka pačia savo formuluotė, reiškia, ar kokia tavo mėgstamiausia nesėkmė? Žinai, tokia nesėkmė, kur atsigrįžiu atgal ir supranti, kad okei, o gal čia visai, žinai, kaip tik dėl to aš turiu tai, ką turiu, arba esu ten, kur esu, arba esu tas, kas esu, kaip tik dėl tos nesėkmės. Nesėkmė labai įdomiai bus. Aš galvoju, nesėkmė yra ta, kad
man dirbant, matyt, Bulgarijoje, kai aš dirbau, pasiūlė pareigas, kurios man tuo metu atrodė kaip nesėkmė, tai, na, kad ne aukščiausio vadovo ten pasiūlė, tam tikrai, nu, tokia buvo situacija, kur vadovau tiesiog ar viena įmonė man pasiūlė būti CEO. Aš tuo metu ten dėl tam tikrų aplinkybių priėmiau, kad ne, man tai nepakankamai gerai, nepakankamai įdomu ir aš nusprendžiau, kad tai yra nesėkmė. Bet pagal tai, kaip gyvenimas susidėliojo, aš grįžau į Lietuvą, į Eglės sanatoriją Birštone, vėliau Eglės sanatoriją Druskininkos ir ką visa man tai davė, tai turbūt reikia labai džiaugtis dėl šitos nesėkmės. Okay, gerai, ačiū tau labai, čia buvo Artūras Salda, AB Eglės sanatorija generalinis direktorius ir labai jaunas ir labai geras vadovas, va taip, va, kažkaip, ir čia nežinau, tuose, kada mes kalbame apie tą jaunumą, senumą, yra toksai, nu, aš labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje vis daugiau vadovų yra tie, kurie yra jauni ir gal ne tiek amžiumi, kiek supratimu verslo, o čia verslo supratimas yra brandus, o amžius, taip sakykime, nu, nu, dar, žodžiu, nemanė, patemsim. Tai dar kartą labai ačiū visiems už dėmesį, ačiū labai Artūrui Saldai, ačiū jums už tai, kad žiūrėjote, čia buvo Boso valanda. Mūsų rasite, kaip priklauso visose grupėse, kur vadinasi Boso valanda, ir Delfi, Delfi televizijos Facebookas, beje, visai ten kažkaip gerai laiku parodo viską. Ir mano vardas Saulius Jovaišas. Iki. Ačiū, kad kvietėt, ačiū, kad klausėt. Nu, tai va, ačiū tau.